Tai labai smagu tikrai, tiek mūsų kaimynai turi visi kažkokių draugų ar komandžiokų žaidžiančių, tai tikrai už juos labai smagu, pasveikinau Rolandą ir matėm gal antrą pusę, tai toks, kai atrodė minus 10 daugiau taškų, atrodė, kad tikrai negrįš į žaidimą, bet parodė tą charakterį, daug žmonių jų atvažiavo palaikyti, tai tikrai malonu už juos. Rolandas kažką atrašė ar kelias dienas kampus online? Atrašė, tada reikia žaisti varžybas, tai nedingo. Tai gal Latvija konkuruos su mumis dėl krepšinio šalies vardo, reikia pasistengti? Nu, čia jau kaip keliai suves, tai bus matyti. Apie rytojus varžovį atkalinėje, galvojot, kiek tai bus sunkesnis varžovas, ar Meksika, Egiptas? Tai be abejo, sunkesnis čia, kaip ir visi kalba, kad mums tos pirmas varžybos buvo kaip draugiškos, kaip kontrolinės, toks pasiruošimas, įėjimas į tą ritmą. Ir rytoj pamatysim visai kitas rungtynės, nebus tokių tikrai, manau, skirtumų ir bus visai kitoks žaidimas su išreikštais kažkokiais lyderiais, turi NBA žaidėją, tai turi vieną naturalizuotą žaidėją, tai bus labai sunku juos abi. Ar vakare planuojat Ameriką, reikia žiūrėti, kiek tam dėmesio? Nežinau, kiek išeis matyti, nežinau, kurioje laiku žaidžia, bet manau, kažkiek kertasi, tai ar matysim iš karto, ar žiūrėsim skautingus, tai vis tiek pamatysim, kaip jie žaidžia. Matai, čia matai, kad su mes komandos, kuris metai buvo atvirkščiai, kuris variantas asmeniškai geresnis? Manau, praeitais metais nebuvau, bet manau, kiekvienas treneris nori tą pabiškį toks. Tikrai nuo silpnesnio varžovo ir kilti, nors jeigu žiūrint iš kitos pusės, jeigu sustipriais varžovus iš grupės išeini, po to gal kažkiek silpnesnį laukia, tai sunku pasakyti. Bet manau, turėjom atrodo su tais pačiais Latvijos žaidėm, kurie, kaip matėt, tikrai yra stiprus ir tas rezultatas buvo tikrai didžiulis. Ir po to du gal lengvesni varžovai, tai reikia tiesiog tos pamiršti ir negalvoti, kad čia mes 30 taškų laimėjom, kad mes čia kažkokie esam geri, tai čia tikrai tos varžybos nieko nereiškia ir rytoj viskas prasidės nuo nulio ir viskas pasimatys, kaip yra. Kalba Nikola Vučiovičius, bet kaip tokie mažylį kaip Kendriką Perius sabyt, kuris laikė, gali na, beveik viską prisivežimai, čiukimai fiziškai? Tai tokių žaidėjų vis daugės su kiekvienom varžybom ir jie vis bus rimtesni, tai vėlgi įėjimas prieš juos, po to reiks prieš graikus, prieš amerikiečių žaisti, tai tie gynėjai bus dar geresni, tai reikia daryti savo darbą, Rokas, manau, Vaidas, Margo, aš, kur turėsim jį dengti ir apsunkinti jiem kiek įmanoma labiau tą visą komandos valdymą.